ne visą laiką atsipalaiduoti, davė iš viso nesusikaupęs. Tarp keturių buvo keturių žaidėjų ir finalas dabar. Iš keturių bus vienas čempionas. Gaila, kad ne aš. Prizą pasidalinsim. Patiko, žinot, kada laimi, tai ir patinka, kada praloši, tai gal ir ne. Jeigu būčiau pralošęs praeitis metais, tai gal ir nepatiktų. Tai čia jau daugiau pasikaustęs esi, pernai laimėjęs to. O aš pernai prieš kad žiūrį pralaimėjau, šiame revanšą pasiekiau. Tai, skaičiau knygas, bibliotekoje. O tu žiūrėk ant laurų gal bus užmygęs, pažiūrės. Aikštelėje taip neprakaituoju kaip dabar. Akis dušais. Kokia yra didžiausia veikianti gamykla Panevėžyje? Lietkabelis. Aš galvoju Kalnapilis. Yra ir Kalnapilis. Bet... Nu, aš specialiai važiuosiu ir patikrinsiu. Garsiausia Panevėžio krepšinio mokykla. Panevėžio krepšinio mokykla, taip ir vadinasi. Kas ten dar, kas? Aukštaitijos. Krepšinio mokykla, ne iki galo pasakė treneriai. Mm. Aukštaitijos. Krepšinio mokykla. Gerai. Apie kokį garsų panevėžietį kalbame? Žurnalistas ir politikos veikėjas, vyriausias televizijos laidų vedėjas pasaulyje. Čia ne man klausimas. Čekolis? Tai jūs žinot atsakymus, treneriai. Aš susitarė prieš laidą. Nu, aš dabar padarysiu pauzę. Kalnapilis, Sema, Malsena. Kuris iš šių trijų Panevėžio klubo pavadinimų yra seniausias? Marsena. Sena. Kalnapilis. Aš pirmas. Ačiū, treneriai, ačiū. Kuris Lietkabelio žaidėjas turi daugiausiai LKL čempionų žiedų? Brolis, dar šis. Būčiau sakęs Lukanskas. Kiek ten, broli? Tris ar keturis? Tris. O Mindė du turi? O aš trečias. Kas šios citatos autorius? Aikštelėje esu kovotojas, bet muštis neičiau. Kšištofas. Jankūnas. Gustas. Ai, jis dar žaidžiu. Kleiza. Treneriai, pasitemkit. Biškiai atleidavo džiaz. Pasivijau. Atleidavo džiaz, biškiai reikia. Kas tapo praėjusių metų Karaliaus Mindaugo turnyro naudingiausių žaidėjų? Kavaliauskas. Ai, pasivijai. Na, čia specialiai treneriai. O tu norėjai pats pasiimt tą prizą turbūt ir pergyvenai, kodėl ne tau. Ne, tai aš kaip rankšluščių padavėjai tam buvo. Aš galvoju, kad tu susimastėjai, kodėl ne man skyrė ir to tą pauzę padarėjai. Ne, aš ar ne aš. 2005 metais Grizzlies komanda paskelbė akciją, kad atėję su dirbtinėmis barzdomis į rungtynes, bus įleisti nemokamai. Koks europietis krepšininkas buvo šios akcijos iniciatorius? Oi, Gazolis. Markas. O ką žaidėt? Grizzlies, 2005 dar jis nežaidėt. Darėm 20 metų, gal kas buvo? Stojakovičius? Visiakovičius. Kaldronas? Rubio, ne? Žaidžia dar. Navaro. Pogas Zolis netinka irgi. Tinka. Tai jūs jį pasakai, bet jis yra Zolį. Nu, aš galvoju, tai gerai iš čia, ne? Šaunu. Ką reiškia prancūziškas terminas tete-tet? Na, man būtų gėda, nes aš prancūzų kalbą. Žinot, kaip sakant, žinot, tai leidžiu tau apie man patsakyti šitą klausimą. Tai aš nežinau nieko. Apie tete-tet. Pirmą raidį kokią atsakymą. Nu, pažodžiui galvą į galvą, kaip akis į akį. Sparingas, o? Nu, vienas akis. Ja. Kas buvo pirmasis žmogus nukeliavęs į kosmosą? Į kosmosą Armstrongas. Kas tai? Gagarinas. Ai, Armstrongas į tą minulį. Į minulį. Į minulį, jo. Taip ir turėjo būti. Ačiū, kad leidai. Ne, jūs man per kietas riešutėlis. Pasijaus minutės ir tas visą tavo. Sveikinu, treneriai, sėkmės toliau. Gerai, dėkui.